Taip skamba mano nauja elektroninė parduotuvė, sukurta su zairo.com. Įgyvendink savo idėjas lengvai ir greitai. Keisk nuotraukas, tekstus, spalvas ir publikuok. zairo.com. Pradėk dabar! Labas, aš esu jums labai dėkingas Timūras. Dėkingas už jūsų vakarykščius komentarus ir pasiūlymus, ką daryti su antivakseriais. Nuostabus skaitiniai ten guli. Šiandien tiek žinių apie naują rūkančiųjų tyrimą. Kaip ministras Navickas beveik muštis norėjo, stichinio vėjo vizitas Lietuvoje ir apie tai, kodėl Latvija mums nepavyzdys. Atliktas tyrimas apie vyresnių nei 18 metų žmonių rūkymo įpročius. Net 80% žmonių iš visų tabako vartotojų bent kartą per mėnesį rūkė tradicinės cigaretes. O elektroninės cigaretes, visokius ten vupus ir veipus, tik 14%. Varguoliai. Kaitinamai tabaką, aikosą 11%. Na, ne šiaip savo žmonės Lietuvoje, tas tradicinės vertybės taip saugo, ne? Aš apklausoje šiaip pasigėdau kaljanų. Tipo, ką, kaljanų niekas neberūko? Na? Bendriau, tai didžioji dalis iš vis teikia, kad iš vis nerūko. Tai va, tie yra tokie. Pasak gydytojo psichiatro Jauniaus Urbučio dažniausia rūkymo priežastis – įprotis. Nemaža dalis teigia, kad rūkymas priklausomybė arba padeda sumažinti stresą. Rūkantis visokius USB, neštumo testus ar aikusius nurodė prie jų perėję, nes nesmirda. Na, dėl aikuso nebūčiau toks tikras. Tikima, kad elektroninis rūkymas mažiau kenkia sveikatai. Jas nebegalima rūkyti ir viduje, praktiškai prie kūdikio atsigulus. Daugiau nei pusė respondentų tabako gaminių prekybos ir reklamos apribojimai neturi įtakos rūkymo mažinimui. Pasak 1%, norint mesti rūkyti, niekas iš šalies nepadės. Reikalingas tik paties žmogaus noras ir valia. Virš trečdalio respondentų norėtų mesti rūkyti ir per paskutinius metus maždaug tiek pat jų bandė tai padaryti. Kitiems rūkyti patinka ir sako niam, niam, kaip skano. Didžioji dalis pasakė, kad mesti rūkyti paskatintų sveikatos problemos, kaip pavyzdžiui Vytautą Šustauską, kuris išgyveno infarktą ir Šustausko teigimu, kartą metams jis jau buvo metęs rūkyti, tačiau tada susinervavo ir vėl pradėjo. Po sėkmingai atliktos operacijos, buvęs Kauno meras sakė, kad neberūkys ir patausos sveikatą. Metams. Su šia neganda kovojo ir mūsų sveikatos apsaugos ministras. Aš gyvenime 7 metus rūkiau ir mečiau. Ir tai yra įmanoma. Oi, kokia motivacija, a? Dalį apklaustųjų mesti rūkyti paskatintų ir labai išaugusi rūkalų kaina. Pasak Vilmorus direktoriaus Vlado Gaidžio, vyrai rūko nepalyginamai daugiau nei moteris. Vyrai. Elektroninės cigaretės, kaitinamasis tabakas, labiau mėgstamos jaunimo. Tradicinės cigaretės vyresnių. Na, matomi akivaizdus kartu tokie skirtumai. Tai čia kol neatsiras koks kontrabandinis vūpsas. O kaip jums su rūkimu? Vat įdomu, kiek laiko pakelio užtenka? O gal iš vis nerūkote? Komentaruose parašykit. Kelias žemdirbių asociacijas vieninti Lietuvos žemės ūkio taryba prieš maždaug porą savaičių kreipėsi į premjerę Ingridą Šimonytę reikšdama nepasitikėjimą žemės ūkio ministru Kęstučiu Navicku. Tuomet premjerė paprašė ministro per 2 savaites susitikti su nepatenkintais žemdirbiais. Susitikimas įvyko, deja, ne taip kaip tikėjosi Navickas. Žemdirbiai nebuvo nusteikę labai geranoriškai. Ministra taršė, draskė ir daužė dėl daugybės problemų. Kęstutį pasikvietusių žemdirbių atstovas Jonas Vilionis piktinosi, kad Žemės ūkio rūmai, būdama lobistinė organizacija, gauna valstybės paramą, o jo atstovaujama taryba, kuri yra alternatyvi, ūkininkus atstovaujanti organizacija, paramos negauna. Gauna paramą, valstybinę paramą, lobistai. Dabar sakykit, iš kur, kas gali dabar valstybė mokėti privačiai firmai? Nulį! Visišką nulį! Taryba kaltino ministrą, kad jis atstovauja ne žemdirbius, o konservatorius. Mes nesutiksim, aš manau, ne vienas nesutiksim su to. Jūs turite dirbti mum, jūs turite mum atstovauti tiek vyriausybėje, tiek atstovauti Briuselį ir visą kitą, kad mes būtume pilnateisiai Europos Sąjungos žemdirbėjai. Išklausęs karčių žodžių, ministras sakė. Puikiai suprantu, kad jūsų dėl to daug yra, kad skauda, bet skauda ir man. Tačiau stebėjosi užgaunamus smūgius, nes pasak jo, stengiasi juos atstovauti. Per posėdį buvo perskaitytas žemdirbius remiantis Lietuvos darbdavių konfederacijos laiškas. Ministras apkaltintas, kad atėjo į postą nepasiruošęs, kaip ir prieš tai buvusi. Saulius Skvernelis tą jo nepasiruošimą greičiau perkando.
Galiausiai paklausęs apie pievas, kurių ES neleidžia arti ir liepia atstatyti, ministras neišlaikė. Ministrė, kodėl visiems pasakėt, kad reikės atstatyti pievas, jeigu dabar dėstot kitokią mintį? Viešumą išėjo pasakymas, kad reikės pievas atstatyti. Reikės, aš to ne, kodėl šiek aš dabar šokat man jėkis. Taip, reikės, ko jūs norit? Tai va ir kyla klausimas. Tai va tas ir klausimas pagrindinis yra. Aš sakiau, kodėl iš čia šokat jėkis. Išsigandot? Ministras pripažino, kad šioje situacijoje neturi sprendimo, kuris tenkintų tiek žemdirbius, tiek ES. Jis pridėjo, kad ministerijos darbuotojai modeliuoja, ką čia galima būtų padaryti ir išvengti ES sankcijų. Panašu, kad Navickui reikės labai pasistengti, kad patrauktų žemdirbius į savo pusę. Tik va tai kaip? Kaip parodyti lyderystę, profesionalumą, brandą? Žinau, ministrė, jūs privalote primušti patį stipriausią žemdirbį. Ir va tada visi pradės su jumis skaitytis. Audra Lietuvoj, audra Lietuvoj. Rimtai, į Lietuvą šiandien turi ateiti, gal kai jau žiūrite žinias, atėjo rimta audra. Ypač pajūryje, kur turėtume sulaukti beveik uraganinio vėjo, jį atgina galingasis Atlanto ciklonas. Šios linksmybės vadinamos stichinių vėjų arba štormų. O jei pridarys nuostolių ir prisikiaulins, tai greičiausiai vadinsime psichinių vėjų. Aiškinu. Didžiojo šalies dalyje pietvakarių ir pietų vėjo gūsiai sieks 15, gal net 20 metrų per sekundę. Vakariniuose rajonuose nuo 22 iki 27 metrų per sekundę vėjo greitis. O pajūryje net 32 metrai per sekundę, tai šitie laimi. Čia beveik kaip autostradoje per langą galvą iškišti, šiaip labai nerekomenduoju. Ši audra beje nėra tik Lietuvoje. Ji netikėtai užklupo ir vakarų Europą. Čia gal dėl to Lenkijos ir ES konflikto? Vėjas ketina purtyti pajūrį iki penktadienio vakaro. Baltijos pajūryje bangos sieks 4 ar net 5 metrų aukštį. Šis šėlsmas bus naktį, todėl nepaturiu važiuoti pasižiūrėti, tiesiog nieko nesimatys. Osto darbuotojai, kapitonai ir laivų savininkai jau perspėti apie pavojus. Jei turite laivelį, būtinai jį tvirtai pririškite. O jei turite automobilį, būkite atsargus keliuose. Esant stipriam vėjui, ant kelių dangų, ypač miškingose vietovėse, gali būti nuvirtusių medžių ar nukritusių šakų. Dabar tiek žinių patarimai, ką daryti per audrą. Pirmasis ir svarbiausias – sėdėkit namuose. Jei niekur nereikia būti, ko tą savo kietumą prieš gamtą motulę rodyt, vis tiek jinai jūs nugalės. Žiūrėkit Squid Game, laikykitės ten arba tiek žinių archyvą. Venkite miškingų vietų, neplaukiukite, neleiskite jėgos aitvarų ir šiaip, nežaiskit su vėju. Nesertinkite prie elektros linijų, jei elektros laidas nukrito ant jūsų automobilio, likite jame. Taip saugiau dėl guminių padangų. O jei privalote išlipti, tai darykite iškart abiem kojom ir nesiliesdami prie mašinos. Atrodo sudėtinga, jeigu per sudėtinga, na kokit mašinoj, ir viskas. Daugėja ne tik nuo rūkymo, bet ir nuo koronaviruso dūstančių pacientų. Lietuvos sveikatos mokslų universiteto Kauno ligoninė vėl tapo didžiausiu COVID-19 ligonių gydymo centru. Įvairiausi gydymo skyriai perpildyti, o dėl to stoja kitų paslaugų teikimas. Ligoninės terapijos klinikos vadovė apgailestavo, kad galimybė suteikti pagalbą nekovidiniams pacientams yra labai apribotos. Tačiau šiandien po susitikimo su šalies ligonių vadovais sveikatos apsaugos ministras pasiuntė tokią žinutę. Suvienyje savo organizacinės visas pajėgas, tai reiškia visus regionus kartu, mes esame pajėgus dar užtikrinti visų pagrindinių paslaugų teikimą. Sąžiningai aš nežinau, ar šie žodžiai labai paguos dabar perpildytusi skyriuose plušančius medikus. Na, tikiuosi, ministras teisus. Toks ministro požiūris taip pat reiškia, kad sekti Latvijos pavyzdžių neketinama ir karantino kol kas nebus. Mes dar nesvarstome kitų, sakykim, priemonių, nes manau iš tikrųjų, kad yra dar tie nepanaudoti visi vidiniai sveikatos apsaugos sistemos ištekliai. Dulkys taip pat pasidžiaugia tuo, ko pasidžiaugti derėtų mums visiems. Didžioji dalis gydymo įstaigų vadovų, ne tik vadovų, darbuotojų visų yra pasiskiepė. Tai reiškia, kad planinės paslaugos ribojamos kur kas mažiau nei pernai, bent jau dėl medikų sergamumo. Pasidžiaugti negalės tik teisuolis save įsivaizdavęs antivakseris, peršovęs rimi apsauginį koją. Įtarimai teismas leido laikyti suimtą dar 15 parų. Teisėja Ingrida Mikužytė išvelgė vieną pagrindą, kad įtariamasis gali trukdyti procesui. Nu jo, pavyzdžiui, dar kam nors peršaus koją.
Blitz naujienos. Europos parlamentas pasmerkė Kinijos veiksmus prieš Lietuvą dėl Taivano atstovybės. Rezoliucijoje išreiškiamas susirūpinimas ir dėl besitęsiančio Kinijos agresyvumo prieš Taivaną bei jam daromo spaudimo. Buvęs JAV prezidentas Donaldas Trumpas planuoja įkurti nuosavą socialinį tinklą Truth Social. Bandomoji versija kvestiniams svečiams turėtų būti paleista ateinantį mėnesį. Trumpas sakė, kad platforma skirta priešintis Big Tech tironijai. Visur tironija. LGBT vaiko mama Rasa Račienė sulaukė kvietimo susitikti su prezidentu po to, kai išplatino jam skirtą viešą laišką. Susitikimas įvyks pirmadienį. Mama tiesdama duotą pažadą šiandien vis tiek stovėjo prie prezidentūros. Prie jos prisijungė grupelė žmonių. Ir kad išgauti asmeninį prezidento pažadą, kad jisai vis tik tai bus už partnerystės porų įstatymą. Tai dėl to aš padariau šitą simbolinį, sakykime, atėjimą šiandien. Vėl? Kaip manote, ką dar būtų galima išspręsti stovėjimo prie prezidento darbovietės? Skurdą? Migrantus? Stichinį vėją? Draugai, primenu, šios dienos komentarų tema yra: jūs rūkot ar ne? Jeigu rūkot, kiek laiko jums užtenka vieno pakelio? O šiaip tai, kai kas yra priklausomas nuo nikotino, o kai kas priklausomas nuo... Šiandien tiek žinių, prenumeruokit, laikinkit laidą ir iki pirmadienio. Ate.